Vėžys – mūsų amžiaus rykštė ir tai puikiai žino gydytoja Edita Juodžbalienė, jau daugiau nei 30 metų dirbanti onkologe, chemoterapeutė. Vėžiniai susirgimai, onkologija yra įgimti ten 5-10 maksimum procentų, visi kiti yra įgyti. Ir ta lastelė pasikeičia ne per metus, ne per du, susirgai ne vakar, tai yra dešimtmečių darbas. Ta, kad kažką galbūt sveiko organizme ne taip. Todėl ir kalbu apie tai, kad turi labai būti teisingai baitinami, auginami vaikai. Pirmiausia, kad tai užtikrins jų tolesnę sveikatą. Kitas dalykas, jeigu jau susirgai, turi radikaliai keisti savo mitybą ir požiūrį savo gyvenimą. Tiek judėjimą, tiek maistą, tiek psichologinės problemas išsispręs, kad nebūtų įtampos. Nes stresas vienas iš tų labiausiai tokių žudančių faktorių. Tik susirgus krūties vėžiu, Aušra pradėjo radikaliai keisti savo mitybą ir įpročius. Tai vat mitybos pasikeitimas gal ir įvyko tada, kai aš buvau nukreipta į individualizuotą mediciną, kai aš nuėjau tenais. Nes iki tol tai buvo tokia bendra informacija pateikta, kad cukraus ir miltų reikia vengti. Kiek vengti, kaip ten jo vengti. Daugiausia tai mano racione daržovė, žuvis, kiaušiniai naminiai, nes gyvenam va Vilniaus rajone, tai yra moteriškės, kurios augina vištas, tai aš pas jas nusiperku. Aušrai išgyti padėjo beta-gliukano ir polifenolių vartojimas. Polifenoliai buvo atrasti tik šiame amžiuje. Aišku, jie buvo visą laiką, bet mes tai labai daug sužinome apie naujas medžiagas ir manau, kad mūsų šiam gyvenime dar tikrai daug liks nesužinota. Jų yra šiai dienai atrasta apie 8000, kaip aprašo, yra ištirta apie 100 produktų turinčių polifenolių. Šiai dienai vis daugiau atsiranda duomenų, kad labai daug susirgimų galima išvengti ir palengvyti būtent savo maiste, vartojant polifenolius. Kai kada žmonės sako, kad aš negaliu taip valgyti tokį kiekį maisto, aš neturiu sąlygų, ten dirbu panašiai, jis stengiasi naudoti papildus. Tie papildai turėtų būti iš augalinių šaltinių. Jie dažniausiai būna koncentruoti iš įvairių vaisių daržovių ir panašiai. Tai yra tikrai žymiai geriau negu sintetika. Polifenolių daug turi juodoje serbentai, prieš vėžinę irgi poveikį turi česnakai, žali ir raudoni obuoliai, salierai, špinatai, mėlynos uogos ypač daug turi, baklažanai, žodžiu, daug spalvų turintis produktai. Tai yra ir uogos, ir daržovės. Salotos taip pat. Taip, kad jeigu mes valgysime įvairų maistą, įvairių spalvų, tikrai galėsime papildyti savo racioną ir pamaitinti savo ląsteles teisingai. Kada eina specifinis gydymas, eina spindulinė terapija, eina chemoterapija, operacijos, būna vis tiek kažkokie pašaliniai reiškiniai, dėsti mažesni, tai žmogui reikia atsistatyti. Ir pavyzdžiui, netgi polifenoliai skaičiau, kad turi ir prieš spindulius, po spindulinės reakcijos sumažina ir chemoterapija, ir pačio naviko angiogenezė slopina, ir reiškia, krešumo rodiklius tvarko. Yra daug tokių, reiškia, dalykų, ką praktiškai visus organus įtakoja, visus, be išimties. Tai mes kovojom su tą ligą, polifenoliais nepagydysi, galbūt vėžio, bet tu padarysi taip, kad tas organizmas bus atsparesnis tolesnėje gydymo poveikiu ir galbūt tai lygai nemažiau recidyvos. Mažiau, kad ateity kels problemas. Gydytojai rekomenduoja be polifenolių vartoti ir kitus imuniniai sistemai nemažiau reikšmingus produktus, tokius kaip radiola ir ciberžolė. Pavyzdžiui, auksinė šaknis, radiola rozėja, kuri yra adaptogenas ir taip sureguliuoja energijos kiekį mūsų audiniuose ir organuose, kad net 240 kartų energijos panaudojimas padidėjo organizme ir ypač jeigu yra poreikiai ląstelių ir organų, aprūpina jas reikiamą energijos kiek. Labai dabar madingas ir ant bangos, liaudiškai šnekant, tyrinėjimas yra kurkuminas iš ciberžolės. Kurkuminas turi labai labai stiprų priešuždegybinį efektą. Ir gerbiamieji, jeigu patino pakei dėl inkstų blogos veiklos. Žinoma, įsigydykite inkstų uždegimą,
bet labai tinsta kojos po naviko pašalinimų iš moters lytinių organų. Visada ciberžolės ir preparatus su kurkuminu naudokit kasdieniai praktikoje. Kaip greitai galima pagaminti maistą, turinti priešvėžinių savybių? Žinoma, vasarą nieks nenori gaminti ir stovėti ilgai virtuvėje. Todėl kokteiliai, pilni vitaminų, pilni ląstelienos ir pilni antioksidantų yra pats geriausias pasirinkimas. Ir tai gali būti ir vietoj pusryčių, ir vietoj vakarienės. Šiandien kokteilių mes naudosime dviejų tipų sėklos, kurios yra labai aliejingos ir kurios yra nepaprastai geros prieš uždegimą. Nes jūs žinot, kad vėžys tai yra uždegiminė liga. Taip? Ir mes šiandien naudosim sėmenis ir sezamo sėklas, kurios turi savyje labai daug aliejaus. Pavyzdžiui, sezamo sėklos, jos turi apie 60% riebalų, apie 20% baltymų ir tik 20% angliavandenių. O jūs žinot, kad vėžys valgo cukrų, tai yra angliavandenius, kurie virsta gliukozę mūsų kraujyje. Iš sezamo mes pasidarysime pieną. Pasigaminti sezamo pieną yra labai paprasta. Tiesiog reikia sumalti kokteilinėje ir praskiedus vandeniu dar apie 2 minutės suplakti. Toksai pienelis gali apie 2 savaitės būti šaldytuve ir naudoti žmonėms, kurie turi alergiją laktozei ir apskritai tai sveikiau. Nes sezamo sėklos jos vienos turtingiausių E vitamino. O E vitaminas yra geriausiai ištirtas antioksidantas, kovojantis su laisvaisiais radikalais mūsų organizme. Sėmenų sėklas organizmas neįsisavina, kol mes jų nesumalam. Todėl naudojant maistų, jeigu jūs norite patirti tikrą efektą ir gauti omega 3, reiktų sumalti. Na ir mūsų kokteiliui dar naudosime daržovės. Ne vien tik tai braškės, aišku, braškės jūs galite keisti kitomis uogomis sezoninėmis, žiemą šaldytomis uogomis, bet į vaisių kokteilius visada rekomenduoju dėti kažką tai žalio. Nes chlorofilas labai panašus savo sudėtimi į mūsų kraują, į hemoglobiną. Jeigu rinksitės plakiklį, kokteilinę, atkreipkite dėmesį, kad indas būtų stiklinis, be bisfenolio, nes iš tiesų labai daug plastikų savyje turi bisfenolio, tai yra kenksmingos medžiagos. Nebereikalo mes ir sakome, kad mūsų organizmas turi kovoti su teršalais, patenkančiais tiek iš maisto, tiek iš indų, kuriuose mes gaminame maistą. Todėl kokteilinė stiklinė yra vienas geriausių pasirinkimų. Tiesiog belieka sudėti viską į kokteilinę ir suplakti apie minutę. Plaksime 1,5 minutės ir vakuume. Vakuume nesioksiduos daržovės, vaisiai, todėl turėsime pačią didžiausią naudą. Mūsų sveikata yra mūsų rankose. Tik tai 10% turime polinkį sirgti vėžinėmis ligomis. O iš tiesų visa kita priklauso nuo to, ką valgome, ką geriame. Moksliškai įrodyta, kad sistemingai vartojant burokėlius, burokėliai labai nepatinka vėžinėms ląstelėms. Todėl tai puiki priemonė prieš vėžinius susirgimus. Būkite sveiki! Ką dar be mitybos reikia keisti savo gyvenime, kad nesusirgtume vėžiu. Kai kalbam apie moterų onkologinės ligas, labai didelis dėmesys visada kreipiamas į krūties vėžį, kaip dažniausiai onkologinį moterų tarpę susirgimą, ir kiaušidžių vėžį, kuris galbūt yra toks dramatiškos eigos dažnai. Ir tos chemoterapijos kartojas, ir suvargsta moteris yra. Šiaip šitos dvi formos turi ir genetinę priežastį. Šiai dienai galime ištirti BRCA mutacijas, bet sakau, tai nėra 100% priežastis šitų susirgimų. Prevencija, sakyčiau, kaip ir visų onkologinių susirgimų. Tik tai, vat, kas liečia krūties vėžį, aš sakyčiau, kad šiai dienai nemažą įtaką turi ir reiškia, judėjimo stoka, nes visi esame ir kuproti, ir susilenkę, ir krūtinės įdubusios, ir vis tiek ta kraujotaka šitoje srityje yra tikrai neadekvati. Tai turėtų moteris pagalvoti, kad reiktų sportuoti. Kiekvienas žmogus turėtų pažinti save.
jausti kiekvieną sveikatos pasikeitimą, kiekvieną naują atsiradusį simptomą. Ir jeigu mes kalbam apie kažkokį tolimą ten praeitį, kad galėjo sukelti kažkokį vieną kitą susirgimą, tai yra šiai dienai daugybė metodikų, kada galime mes anksti rasti savo ligas, tik tai reikia nedelsti. Krūties vėžys yra tokia liga, kuri ganėtinai ilgai tūno žmogaus organizmą, ne žmogus gyvena savo, nejaučia jokių pavojaus ženklų ir atrodo, kad galima atidėlioti, galima nesitikrinti gal metų metais, bet iš tikrųjų ta tiksinti bomba, jinai ruošiasi ir stiprinasi vieną dieną susprogti, tai dėl to tikrai reikia nedelsti ir net ir nejaučiant jokių blogų signalų, reikia eiti ir save priversti tikrintis.